7bet lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Tad būkite pasveikinti sulaukę NBA reguliariojo sezono trečdalio atžymos. Mes turime pasiekę jau tą tašką, kai trečdalis reguliariojo sezono rungtynių yra sužaista, bent jau dalies komandų atveju. Ir turim dar vieną NBA tinklalaidės epizodą. Šiandiena yra gruodžio 13 diena, antradienis, Basket News studijoje su jumis Rokas Grajauskas ir Mykolas Jankaitis. Sveikas gyvas, Mykolai. Labas, Rokai. Ir pirmas klausimas, kurį mes būtinai turim tiesiog patraukti iš kelio šito epizodo pradžioje, yra, nors tu dabar sėdi su kepure, tai gal žmonėm bus ne taip akivaizdu, kodėl šitas klausimas yra užduodamas, bet Mykolai, tai kodėl tą antrą baudinį paleidai virš vartų? Nu matai, aš, mano pagrindinė palaikoma komanda Senegalas ir antroje vietoje Prancūzija, nu tai kaip ir kitaip negalėjau. Na, nesuprantama, ačiū Harry Kane'ui už šį išsamų atsakymą, niekad nežinau, jog Kane'as serga už Senegalą, bet žinau, kad už Senegalą sergi tu. Tad su šia trumpa futbolo nuokrypa galime ir atsisveikinti ir grįžti prie... Ačiū, visą gerą. Ačiū, tai buvo NBAS. Su jumis susiklausysime kitą savaitę. Laimingai. Ir grįždami dar pakalbėti, galbūt reikia visgi pakalbėti bent kažkiek ir apie krepšinį, kadangi čia basket news, čia ne football news. Ir vienu aspektu dar manau, jog turime grįžti prie komandos, kurią aptarėme praėjusios savaitės epizode, kurį labai nuoširdžiai rekomenduoju visiems, kurie galbūt jo negirdėjo ar dar nematė. Kalbėjom apie naujojo Orleano Pelicans, kurie ir praėjus savaitė vis dar lieka pirmoje vakarų konferencijos vietoje, 7 iškovotos pergalės ir 2 sužaistos rungtynės su Phoenix'o saulėmis, kurios nubloškė Phoenix'ą į 4 vakarų konferencijos vietą. Ir tuo pačiu ten buvo tas labai plačiai taip nuskambėjęs vieno iš susitikimų pabaigos epizodas, kai Zionas Williamsonas prieš pat finalinę sireną pabėgęs nuo visų po perimto kamulio kalė 360 malūną į Sansų krepšį, tą tokį aš noriu tave sunaikinti ir tu tą sužinosi ir žinai ir žinosi visą laiką tipo ir žinutės dėjimą ir tas dėjimas išprovokavo tokius minimalius apsistumdymus tarp tų dviejų komandų, kaip man labai patiko irgi pastebėjimai vėliau įvairių internautų buvo, jog pavyzdžiui, Zionas Williamsonas kalė tą dėjimą. Vienas niuansas. Krisas Polas prieš tai veržėsi ir metė iš pokrepšio. Tai buvo jau irgi situacija, kur tu galėjai tiesiog padėti kamuolį užbaigti rungtynes. Bet ne, Krisui Polui dar reikėjo veržtis, mesti iš pokrepšio. Nu ir žodžiu, kaip šauksi, taip atsilieps. Kaip ir. Kitas dalykas, jog po to dėjimo Suns ėjo, žodžiu, išmetė rėmus aiškintis su visais, išskyrus Zioną. Prie Zaino Williamsono nėjo niekas. Niekas. Jie ėjo rautis ant Jose Alvarado, ant kitų žaidėjų. Krisas Polas dar alkūne įmetė Alvarado vieną, kur ten vėlesniuose pakartojimuose buvo užfiksuotas toks bendrų planų tas epizodas. Tad, Mykolai, kaip tu pats vertini visą šitą priešpriešą ir kokias dar tavo mintis iššaukė būtent tas epizodas Pelikanų ir Suns rungtynėse? Nu, man atrodo, tas epizodas vienas iš tų atvejų, kai priešingas veiksmas įvyksta, negu būtų galima tikėtis. Nes dažniausiai, jeigu tiesiog vat, kažkas tai padarytų, ar ne, galbūt šiek tiek nukentėtų Zaino reputacija, galbūt šiek tiek Pelicans reputacija nukentėtų, o dabar viso to pasekoje tiesiog Suns išputė tokį burbulą ir jie dabar oficialiai tapo, nu, jeigu nebuvo prieš tai, tai dabar, nu, tiesiog tikrai vienareikšmiškai nemėgstamiausia lygos komanda. Yes. Sakiau, ir... petty and corny. Jo, yra tie angliški išsireiškimai, kurie... Visiškai Clippersai, kas jo, buvo seniau. Jo, Chris'o Polo. Tarsime, naujo Orleano Pelicans arenoje vykstant rungtynėm. Naujam Orleane Chris'as Polas žaidė 6 sezonus. Yra jų geriausias kol kas visų laikų sezonas buvo būtent su Chris'u Polu. Ir, nu, šiaip, klubo legenda. Visa naujo Orleano arena skanduoja Chris Polo.
all sucks. Jo, jo. Tai, ta prasme, koks tu turi būti, kokia tu turi būti asmenybė, kad va šitaip tave pasitikinėtų ir tai, tai nėra situacija, kur tu, nežinau, perėjai iš ryto į Žalgirį, tai yra tiesiog, nu, niekas tenai neturi kažkokių, o čia, žinai, Louisiana negali pakęsti Arizonos. Said no one ever. Nu, nėra jokio papildomo kažkokio kažkokios žiežirbos, kuri tą įplėkstų, yra tiesiog Chriso Polo asmenybė. Ir, sakau, labai labai iškalbingas kadras ir atsiprašau, kad taip nuvogiau tavo, tavo atsakomąją remarką tik tai po vieno ilgesnio sakinio. Ne, ne, viskas, viskas tvarkoj. Jeigu pareflektuojant patį epizodą, tai aš manau, kad turėtų nu, visose rungtynėse vykti tokie dalykai. Ta prasme, bet žmonės, pirmiausia, žmonės sumoka pinigus už rungtynės, į kurias ateina ir nori ten matyti reginį. Ir realiai nu visiems, tas krepšinis NBA nu, šiek tiek yra kaip ir cirkas, jis turi linksminti žiūrovą, nu, jis turi jį entertaininti, jis turi būti įdomus. Nu, taip, turi būti reginys. Reginys. Ir pavyzdžiui, kuo man visi labai pavyzdžiui, nu, Lietuvoje ir Europoje yra labai smagu kritikuoti NBA fanus, nu, kaip tokius ten, kurie nesupranta krepšinio, ten ateina tiesiog bilę pabūt, bet pavyzdžiui, aš tuos fanus žvelgiu kaip į veidrodį rungtynių, kurios vyksta. Nes jeigu rungtynės įtraukia tą žiūrovą, jis tada, jis būna bent jau įsitraukęs, taip ten, galbūt nėra ten kažkokių skanduočių, labai ten įspūdingų, žinai, ultros, nu, nesusibūrė per vienas rungtynės, bet tas žmogus yra įsitraukęs, jisai ten rėkia, jisai ten džiaugiasi ir taip toliau, jeigu rungtynės yra įdomas. Ir tada rungtynės buvo visiems įdomas ir visa arena parašyta prašėsi to dėjimo. Ir čia tiesiog mėlynais kiaušiniais palikti ten 15 tūkstančių, žinai, sirgalių, vien dėl to, kad, oi, čia Chrisas Polas gali apie mane blogai pagalvoti, fuck you, žinai, nu, tikrai net ir priešingai, nu, noriu sukrauti dėjimą ir kaip paskui parodė, nu, ten geriausia, kai Cameronas Peinas iš visų žmonių sako, oi, nu, jam čia reikėjo palaikyti kamalį, čia jis nepagarbiai, žinai, elgis ir tada ten vienas video, kaip Cameronas Peinas savo statistinį vidurkį bando pasigerinti jau, kai viskas aišku, kitas video, nu, ta prasme, ar jūs rimtai, nu, šneka tokius dalykus, ne, nesuvokdami, kokiais laikais jūs gyvenate, ten 80-aisiais visi galėjo muštisi krūtinį ir sakytojame, šia tokie garbingi, jūs šia negarbingi ir taip toliau, bet dabar nu, taigi užtrunka ten trijų žmonių, kurie nu, tiesiog neturi socialinio gyvenimo ir jie labai greitai suras, žinai, klipą, kur kas kada ką padarė, nu, tai tiesiog nuleis galvą, pasiimk tą L raidę ir priimk pralaimėjimą. Bet iš viso to išplaukia, sakyčiau, ta dar vieną prieš priešą lygoje, ko labai reikia. Aha. Jo, trumpam tik įsiterpsiu, jog turiu pats pasitikslinti. Nėra taip, kad tai būtų visiškai nesusiję klubai ir neturintys tarpusavio istorijos, kadangi dar praėjusio sezono gale jie žaidė atkrintamosiose varžybose. Tad taip. Yra, žinoma, noras revanšuotis, kurį jaučia naujo Orleano Pelicans. Ir Kazajanas ir pasakė, sako, aš pernai negalėjau padėti savo komandai. Man buvo skaudu, kaip jie išmetė mano vyrukus, ar kaip jis ten išsireiškia. Bet man, žinai, vat, jeigu kabinėtis jau prie žodžių, tai buvo visai keista, nes jo, jisai sakė, jie juos išmetė. Nu, ne mus išmetė, o juos. Nu, jis labai atskiria save nuo tos komandos, žinoma, nes jis, nu, ne minutės nežaidė ne vieno, ne, ne prie vieno kamulio neprisilietė, ne tik toj serijoje, bet visą tą praėjusį sezoną. Bet, sakykim, jeigu tokią frazę būtų pasakęs, nu, nežinau, galvoju, nu, ne LeBron, va, Kevinas Durantas koks, arba Kairi Irvingas, tai būtų gal biški plačiau, žinai, nuvilnyje. Tas tiesa. Nors čia tiesiog yra, nu, frazė, kuri galbūt nieko nereiškia. Tai va, ir logiška, kad mes galbūt tuo metu į tą seriją žiūrėjom kaip tiesiog pirma vieta prieš ten play-inų nugalėtoją ir mums iš šono neatrodo, kad čia Pelicans turėtų būt įskaudinti dėl kažko, ar skaudintis, kad čia, vat, paėmė juos ir išmetė tas ansai, bet tai, kad šitą komandą, vat, turi tą sportinę ambiciją ir tą sportinį pyktį, tik tai džiugina. Nes dabar, ypač po šitų dviejų pergalių, tai aš manau, jų sezono trajektorija, bent jau lūkestis yra, kad tam viršu ir pasilikti. Tik tai
pusę rungtynių, kaip tą skaičiuoja NBA lyga, jie pirmauja prieš Memphis Grizzlius, abi komandos turi po 18 pergalių, Pelikanai 8 pralaimėjimus, Grizzly 9, Grizzly taip pat iškovoja 6 pergalės iš eilės ir Grizzly, jeigu nesumeluosiu, vis dar nėra sužaidę nei vienos minutės šitam sezone su savo numatytų nominaliu starto penketu. Tad... Pelikans šiek tiek panašus yra šitų jo. Klausimų, nes irgi Herbas Jonesas, Brandonas Ingramas yra iškritę būdų starto penketo krepšininkai. Mačiau dabar, va, visai nesnei, J.E. Skeets, man atrodo, iš Naudanks irgi Twitter'yje rašė, kad bet žinot, ką man labai primena šitą va Pelicans komandą, pernykščius Memphis Grizzlius. Ir man buvo toks, aš po pirmų sezono rungtynių, sakiau lygiai tą patį, kad tai yra va, lygiai panašios energijos, panašaus netgi žaidimo stiliaus, panašaus, panašių medžioklės plotų aikštėje komanda, tad jo, tas panašumas ryškėja ir šitos dvi komandos žengia vakarų konferencijos viršūniai. Tad, taip, ir jos abi dvi turi žaidėjus pašauktais tais pačiais metais biržoj vedančius. Pirma ir antra šaukimą. Taip. Tai čia tas yra labai labai svarbu, man atrodo, ir man atrodo, kad Pelicans potencialas netgi didesnis yra negu Grizzlių, kalbant apie šį sezoną, ne aplamai kaip franšizės, nes aplamai kaip franšizė galbūt Grizzliai turi mažiau silpnų vietų, tai pavadinkim, o Pelicans su tas sudėties gylis, nes jo ir apie Dysoną Danielsą šnekėjai, kaip jisai gynė Chrisą Paulą įspūdingai šakės ir tai toksai tikrai, nu, tobulas krepšininkas, turint omeny kaip naujokas, kaip rolinį vaidmenį atliekantis žaidėjas. Tai iš tų pirmųjų rungtynių, po pirmųjų rungtynių kilusio kivirčio išplaukė labai įdomios antrosios rungtynės, nes Phoenixui žiauriai reikėjo pergalės, jos reikėjo ir Pelicansam, kad įtvirtintų tą savo lyderio statusą, nes va, kai mes įrašinėjom tą podcastą, praeitą savaitę, tai jie buvo tokie kaip ir lyderiai ant snarglių, nu ir mes čia kaip ir šaržuodami sakėm, oi, čia geriausia komanda vakaruose, nu puikiai dar... suvokdami, kad tai yra tik tai dėl to, kad jie yra ten per trečdalį rungtynių pirmauja prieš 4 komandas lygui. Bet dabar jie savo tuo metu pagrindinius konkurentus nukalė 2 kartus iš eilės ir nu, dabar jau yra geriausia komanda vakaruose kol kas, nu, net be jokios ironijos. Jo, ir akcentavom ir praėjusią savaitę, jog jų laukia 3 rungtynės su Phoenixu ir 2 su Utah. Jog tai yra artimiausi tavo 5 susitikimai. Tad jie startavo tikrai solidžiau negu solidžiai ir bus smagu matyti ir įdomu pažiūrėti, kaip jiems seksis tvarkytis ir su Juta, kuri dabar jau yra žnektelėjusi iki pat 10 vietos vakaruose. Ir tuo pačiu laukia dar vienas revanšas, tad naujajam Orleane nuobodžiauti tikrai nėra kada. Ir kalbėjom su tavim apie tą serijos formatą, tai būtent to... Nu, tokiu atveju, kai pirmose rungtynėse, kurios buvo šiaip ganėtinai atkaklios, įvyksta kažkas tokio, nu, tada tiesiog sukaustai visos lygos dėmesį. Ir man atrodo, kad šitas dalykas tęsis ir tolimesnius sezonus. Labai įdomu buvo ir tai, kaip Suns gynė Zioną, nes pirmose rungtynėse Eitonas beveik visą laiką praleido prie Jono Valančiūno ir iš tikro JV nors pirmos rungtynės jam kaip ir buvo geresnės, bet, sakykime, Zionas ten buvo visiškai nesustabdomas ir labiausiai buvo lengviausia sustabdyti Zioną, tai tiesiog leisti Valančiūnui priimti kamuolį, nes tai buvo vienintelis krepšininkas, kuris Zionui būnant aikštėje išmesdavo turėjo daugiau prisilietimų negu Zionas. Okay. Nu, ten tiesiog labai aktyviai prašydavo kamuolio Jonas ir paskui jau galiausia pastatė Eitoną prie Williamsono ir tas prisitaikymas gynybinis jisai perskelė ir kitas rungtynės. Jau kitose rungtynėse antrosiose Eitonas pasitiko Zioną kaip pagrindinis gynėjas ir koks geras krepšininkas iš tikrųjų yra DeAndre Eitonas, nes nu, mano nuomonė labai mažai centrų galėtų taip adekvačiai atrodyti prieš tokio profilio krepšininką kaip Zionas Williamsonas, būdami tokie naudingi polime, koks buvo DeAndre Eitonas tose rungtynėse, nes jis ten surinko 28 taškus, 18 išmestų metimų, 13 pataikytų, 12 atkovotų kamuolių, 5 rezultatyvus perdavimai ir tikrai tiesiog trūko pagalbos iš Šaričiaus,
ne, Cameronas Johnsonas nežaidžia dėl traumos, Crowderis nežaidžia dėl galvos, gal traumos kažkokios, aš nežinau, kas ten jam atsitiko, kad jis su tais ansais susipyko, bet nu, irgi laukia būti išmainytas. Ir turi vat vienintelį Leitoną, kuris buvo prilipęs, sunkino gyvenimą Zainui kaip tik galėjo, bet Zainas ir tas rungtynės antrasis irgi sužaidė fantastiškai. Vėl 35 taškai, kaip ir pirmosiose rungtynėse 21 mestas, 14 pataikytų metimų, 8 atkovoti kamuoliai, 3 rezultatyvus perdavimai, jų galėjo būti dar daugiau, jeigu ten tiesiog laisvi būtų pataikę krepšininkai. Ir man atrodo, kad čia jau truputį vesiu prie tokios kritikos mūsiškiui, bet geriausia, ką Valančiūnas padarė tose rungtynėse, iš Pelikans pusės bent jau iki ketvirto kėlinio, tai buvo, kad jis susirinko daug pražangų ir tada galėjo žaisti su Larry Nance'u vidurio polėjo pozicijai naujo Orleano Pelikans, nes šiaip atrodė, na, gynybai tai buvo atakuojamas pastoviai, Jonas, o polime irgi taip labai kažkaip smarkiai nepadėjo, bet vat buvo ketvirtam kėlinį, buvo momentas, kuomet Jonas, sakykime, labai svarbių kamuolių atsikovojo, svarbių metimų pataikė, tai ten tokia varijuojanti rolė jo buvo šitose rungtynėse, bet šiaip labai turint omeny, kad tai turėtų būti veteranas šitos komandos, tai kaip ir senasis pelikanas, aplink kurį ten būriuojasi visi tie jauni pelikaniukai. Senikanas. Tai jo, nu, jis negali savo leisti emociškai šitaip pasileisti dėl ten poros pražangų, kur ten pradžiai angliškai, oh fuck off, tada jau lietuviškai, tu matai, nu, rusiškai tiksliau, kad iš jo lūpų kiek smadžiai žiaina. Ir tada tiksliai, galiausia, tai mongoliškai, bet jeigu tiksliai, tai mongoliškai. Jo, nu, bet būtent, gavom, būtent iš ten atėjo. Mes konkrečiai tai turbūt dėja iš rusų, mūsų kultūra iš šitie. Nu, jo, snažia, bet tai, žinai, mongolai buvo pavergę. Tru. Ir kas ten paskui ta techninė pražanga, kur nepatenkintas dėl, nu, gavo pražangą, Jonas ten, aš manau, kad ta pražanga ten buvo. Ir prie pat teisėjo, oh fuck off, žinai, pasako. Nu, kur, žinai, kad tu gausi techninę pražangą, man tai tokį emocinį nestabilumą parodo. Žaidėjo, ypač kai mes praeitą savaitę kalbėjom apie Zioną, kai jisai vat, pirmą techninę pražangą gavo per savo šimtos rungtynės ar ten kada. Taip. Tai vat, tokio norėtųsi biškių brandumą Jono Valančiūno. Bet nežinau, gal dar kažką nori papildyti, aš noriu ten pereiti truputį prie. Jo, žinau, kad tu nori, kadangi mūsų pagrindinė šio epizodo tema visgi nėra naujo Orleano Pelicans, bet taip jau sukrito visos kortos, taip susidėliojo neplanuoti planai, jog šias tris savaites praleisim apžvelgdami tris lietuviškus klubus. Prieš dvi savaites kalbėjom apie Sakramentą, prieš savaitę apie naujo Orleaną. Šią savaitę mūsų laukia Chicago's Bulls situacijos tokia apžvalga ir analizė. Ir įvairūs pasiūlymai, ką jiems daryti, ko jiems nedaryti. Bet žinau, kad iki tada tu minėjai jau čia susitikus prieš pat epizodo pradžią, jog turi porą mainų idėjų, ar bent jau mainytinų žaidėjų, kalbant apie naują Orleaną, tad jeigu jau buvai pasikinkęs ESPN Trade Machine. Ne, nebuvau. Tiesiog apie situaciją pačią reikia pažiūrėti tiesą į akis. Geriausia Pelicans rotacija yra, kuomet Larry Nance'as žaidžia penktų numerių. Tai tu dabar norėsi iškeisti Valančiūną? Aš nebūtinai Valančiūną, bet reikia centro. Nu, Pelicans'ams tikrai labai reikia centro. Nes fuck, atsiprašant. Nu taip. Tu turi startinį centrą, kuris taip. Yra gerai, situacijų žaidėjas, jis nežais tau ten, gal net nežais lemiamo minutėm, bet tu turi atsarginį centrą, kuris yra būtent tas, kuris va mobilesniem penketam, kuris labiau gynybinio plano. Kuris yra pagrindinis tavo centras play-offuose. Iš esmės jau, bet, dabar, tai tau dar reikia trečio centro? Ar, ne, tiesiog ar tu turi omeny? Aš turiu omeny, kad Pelicans dabar atėjo jau į tą lygį, bent jau atrodo taip iš pastarųjų rungtynių, kuomet toks krepšininkas kaip Jonas Valančiūnas jie gali be jo apsieiti. Be ko jie negali apsieiti, tai be normalaus, labai gero lanko sergėtojo, nes Larry Nance'as yra mobilus, taip, bet jis nėra elitinio lygio lanko saugotojas. Ir geras lanko saugotojas yra kaip, nežinau, visureigis. Pavyzdžiui, jeigu tempiant prieš šių dienų aktualijų, taip, sakykime,
52 savaitės iš 50, kiek jų yra per metus? Keturios, man atrodo, tu galvosi, kad tu permoki už jį, bet vat vieną dieną išpustys ir tu gali neišvažiuoti, pavėluoti darbą. Tai Pelicans atveju tu play-offose susitiksi su, arba nu, susitiksi su komanda, kuri tau vers viską per galvas. Ir tu neturėsi kaip apsaugoti to krepšio, ir tu ne tai, kad neišvažiuosi į darbą, bet tu, nu, iškrisi tiesiog. Ir mano nuomonė taip, ko gero geriausia būtų, kad Valančiūną užkeis šitų krepšininkų, tuo geru lanko sergėtoju, tai aišku, Milso Turnerio pasiūlymas man vis dar niekur nedingo, bet jisai galbūt neišspręstų tos atkovotų kamuolių problemos, kurie irgi, pavyzdžiui, žiauriai daug sensai kamuolių susirinko prieš Naują Orleaną. Bet tas pats, žiūrėdamas į tą lentelę, nu, yra tos trys raidės SAS ir Jakobas Purtlas, man atrodo, čia būtų žymiai geresnis papildymas, mastant apie jau galimybę gilėliau pasispardyti atkrintamosiose. Negu dabar būtų šansai. Nes taip kaip lengvai Valančiūnui ir Zainui esant aikštėje vienu metu reguliaraus sezono rungtynėse Sans gebėjo rinkti taškus, perša nuojauta, kad konkurencingoje atkrintamųjų serijoje nu, tiesiog taip žaisti Viligrynas negalės su tokia priekinė linija. Na, jo, bet matai, tu, kiek tu laiko praleisi su jais abiem kartu aikštėje, čia yra vienas klausimas. Kitas klausimas yra, kad jeigu tu imi Jakobą Purtlą, tai tuomet tu puolime visiškai užkemši visas arterijas. Bet su Zainu, kuris nemeta iš toli, su Jakobu Purtlu, kuris juo labiau nemeta iš vis niekada iš toli, Zainas dar būna paleidžia. Tai absoliučiai nėra jokių problemų, nes Jonas Valančiūnas visienis neatsistoja prie ties tritaškų, kai Zainas turi kamuolį. Jisai atsistoja po krepšiu, į Zajonas prasitaranuoja pro jį ginantį žaidėją, tada tas žaidėjas turi ateit pasaugoti Jono, o Zajono ir Purtlas ant nusimtų kamulio ar panašiai, tai ką pavyzdžiui sėkmingai ir Jonas Valančiūnas palime daro. Jis visien efektyviausias yra puldamas iš pokrepšio, taip ten vienas kitas vidutinis metimas. Na, okei, tu dabar tiesiog siūlai Pelikanam išsikeisti į Marką Gasolį. Nu, ale. Nu, jis polime nėra toks geras, koks buvo Markas Gasolis. Ne, bet turiu omenyti, kad padaryti tai, ką padarė Torontas, kai laimėjo žiedą. Aš manau, kad iškeisti Valančiūną į geresnį centrą. Nu, geresnį gynyboje centrą. Aš manau, kad čia yra svarbiau. Nu, čia yra tiesos, jo, bet tada tokiu atveju mes tada susidurėm su kitu klausimu. Tai yra tiesiog, o tai kur tada Jonas Valančiūnas būtų naudingas? Komandai, kuriai reikia pakelti grindis. Kuri nežaidžia atkrintamosiose? Taip. Mm. Nu, taip. Labai čia griežtai. Nu, bet taip yra. Ta prasme, labai daug serijų buvo, kuomet Jonas Valančiūnas net ir prastų, nu, ne kažkokių ten genialių komandų buvo nuvytas tiesiog pick and roll žaidimo. Ir mes galim, aš irgi tam pasiduodu, nu, mes kartais matom reguliariam sezone tos gerus skaičius, gražias rungtynes ir nu kažkaip tu įsivaizduoji, kad čia yra viskas gerai, bet vienos serijos, ta prasme, vienų back-to-back rungtynių, atsiprašau, viena po kitos einančių rungtynių pakako, kad pamatyt, nu, kuomet kiekvienos atakos metu JV yra atakuojamas. Ir taip, jeigu vietoj Zajono būtų kažkas geriau besiginantis, nu, aukšta ūgis, tai nebūtų tokia didelė problema, bet tu Zajoną tai nesadinsi. Yra dar vienas dalykas, mes kalbam apie Phoenixą, kurie turi ir Polą, kurie turi ir Bookerį, kurie turi iš vidutinio gerai atakuojančius, nu, elitinių taiklumų metančių žaidėjus. Tose rungtynėse tai neturėjo. Prieš tą drop coverage, tai tu visada, jeigu tu turi žaidėją, kuris gerai meta iš vidutinio, jeigu centras žaidžia atsitraukęs, jeigu jisai turi tą pusę sekundės, kai gali laisvas mesti iš vidutinio, tai tu visada ir mesi. Bet, nu jo, yra tokių žaidėjų ir taip jis būtų atakuojamas, bet, nu, bet žinai, iš būtent šitų, sakykim, imti Phoenix'o Suns, va būtent kaip tą indikatorių, nu, žinai, čia Portlandas. Aš tiesą pasakius, aš tik tai bandau irgi rast situaciją, tiksliau rast kelią, kaip apgint Joną Valančiūną šitoj situacijai, nors iš tikrųjų, nu, reikia su tavim sutikt, bet, nu, jo. Nu, nes, žinai, tu vašnekėjai apie tai, kad jo toks centras kaip Purtlas, jisai užkimštų, nu, polimas gal nebebūtų toks gružus. Ir faktas, JV už
tiek už Milesą Turnerį, nu gerai, Milesas Turneris turi aikštės išplėtimo tą idėją, kas būtų, nu būtent dėl ko jis taip mane intriguoja, bet Austro aš net labiau norėčiau kaip tokio, atsakau, to visurigio, kuris tave išvežtų iš garažo, žinai, ir tu galėtum jau paskui išvažiuoti su savo ten kasdieniu automobiliu ar ką tu ten vairuoji, kad ir paspirtuką. Bet jeigu tau reikia išplėsti aikštę, 35-40 minučių Larry Nance'as žaidžia. Bet čia aš kalbu apie tuos atvejus, kuomet tu susitinki su komanda, kuri tavo tą mažą penketą uždaužo atakuodama krepšiu, žinai, atakuodama tavo krepšį. Ir tada tu turi turėti kažką pakelti nuo suolo. Dabar tu neturi ką pakelti nuo suolo, nes net jeigu tu žaidi prieš komandą, kuri neturi tokių virtuozų kaip Bookeris ar Polas ir tavo drop gynyba teoriškai suveikia, kad tu prisikvieti krepšininką atakuoti iš po krepšio, JV nėra geras gynybos specialistas ir ten. Nu, ką aš tau galiu pasakyti. Aš ruošdamasis apie Čikagą pasiruošiau šį tą, kas visai tiktų šitam kontekstui, bet dabar nenoriu prie to pereiti, kadangi visieną mums reikės dar pereiti taip su įžanga į Čikagą. Tai man atrodo, kad Pelikans situaciją galim čia ir uždaryti. Nu, komandai turi labai daug gylio ir labai daug resursų dar iš Anthony Davis'o mainų. Ir iš Holiday mainų. Taip, ir iš Holiday mainų. Ir dabar jie yra toj fazėje, kur jiems kaip ir, manau, visai knieti dar padaryti. Nu, Griffinas turėtų taip galvoti, kad mums reikia, dedam dar žingsnelį ir mes jau, kodėl mes negalim laimėti vakarų? Žinai, nu, tu matai Warriorsus, kurie stringa, Clippersus, kurie irgi stringa. Ir ką mes Grizzlių negalim serijai pasidaryti? Nu, ta prasme, atsiprašau. Zionas pirmas šūkimas, Morantas antras. Tai gali. Žinai, ir čia dabar yra klausimas, ar jie nepadarys nieko, kas nebūtinai būtų blogiausias variantas, ar jie padarys gerą sprendimą, ar jie atiduos du pirmo rato šūkimus ir du jaunus gerus krepšininkus už Nikolą Vučevičą. Ir taip tada pasmerk savo frančizę amžinam vidutinibiškumui. Bent jau neamžinam, bet kokių kelių sezonų. Tai vat kaip tau toks perėjimas? Toks perėjimas, toks labai niūrus, tiesą pasakius, bet visai perėjimas. Nikola Vučevičius kartu su Chicago's Bulls šiuo metu, mūsų pokalbio metu, turi 11 pergalių, 15 pralaimėjimų ir yra už įkrintamųjų ribos. Rytų konferencijoje sezonas tikrai niūrus, sezonas tikrai depresyvus ir esu prieš savo akis šiuo metu atsidaręs on-off statistiką, tai yra, kai žaidėjas yra aikštėje, kiek jisai prideda taškų, kiek jisai atima taškų, būdamas aikštėje ir Čikagoje. Prieš tai buvo atsidaręs kaip tik pelikanų visi žaidėjai išskyrus berods 3 turi teigiamą on-off statistika. Kai jie būna aikštėje, komanda laimi. Štai, minus 25 per 70 sužaistų minučių sezone Geratas Templas, minus 13 Jacksonas Heisas per šiam 7 minutės ir minus 1 per 3 minutės Dereonas Sibronas. Šiaip šiandien neįtikėtina yra. Tai visi kiti yra bent jau nuo plus 2, nuo Billy Hernangomeso pradedant su 100 minučių, JV palyginimui turi plus 24 ir yra 5 žaidėjai, kurie turi nuo 111 iki 173. Zionas Williamsonas yra, kai tu esi aikštėj, tiksliau, nu, kai jisai yra aikštėj, beveik 700 minučių, komanda tas minutes laimėjo, bendrai skaičiuojant prieš visą likusią lygą, 173 taškais. Tad... Ai, supratau dabar pagaliau šitas kumuliatyvus, tas bendras. Taip, jo. suminis. O įdomu lygui, kas pirmauja. Žinok, nežinau, bet aš tau toj galiu pasakyti, grįždamas prie Čikagos, kadangi Čikagoje tie skaičiai yra priešingi. Iškalbingi. Plius 100 neturi niekas. Daugiausiai yra plus 88 per daugiau negu 600 sužaistų minučių. Ar norėtum pabandyti atspėti? Kas? Karuso. Aleksas Karuso. Pirmas spėjimas ir iš karto teisingas atsakymas. Geriausias žaidėjas, kuriam esant aikštėje, Čikagos Bulls labiausiai krauna varžovom, o ne prasileidžia patys. Antras, su plus 63 aš turbūt tavęs nekamuosiu, nes antras ir trečias šitam sąraše. Trečias yra Javonte Greenas, plus 45, o antras, nu irgi gal noriu pabandyti atspėti, bet...
Su kiek minučių? 427. Nu, ne, gal jeigu atsarginiai čia dominuoja, tai koks Dragičius gali būti? Būtent. Goranas Dragičius su plus 63 yra antras komandoje. Demaras DeRozanas turi plus 23. Nikola Vučevičius turi minus 7. Zekas Lavinas turi minus 36 ir paskutinis šitam sąraše, paskutiniai du žaidėjai, yra tie du žaidėjai, kurie turėtų būti Čikagos viltis, kalbant apie komandos ateitį. Yra prieš paskutinis, jie žaidė 7 minučių skirtumų, beveik 700, minus 84 yra Patrikas Williamsas ir pats paskutinis yra Ejo Dosunmu, minus 115 taškų, kai jis yra aikštėje. Nes tiesiog vietoj jo Aleksas Karusa dažniausiai žaidžia. Jie kartu, mano, nu, ne, neturiu šitų statistikų prieš save atsidaręs, aišku, būtų galima, bet jie kartu turbūt labai daug laiko nepraleidžia aikštėje. Tai, jo. Na, bet vienai par kitaip. Taip, tavo, taip, taip. Tavo, va, štai, ištrauktas jaunasis, o, va, puikus žaidėjas yra visiškai varantis komandą į minusą, ar bent jau komanda visiškai varosi į minusą, jam būnant aikštėje. Kalbant apie penketukus, daugiausiai žaidės penketukas yra DeRozanas, Vučevičius, Lavinas, Patrikas Williamsas ir Ejo Dosunmu, ir jų gynybos ir puolimo reitingų skirtumas yra minus 4. Tai irgi, žodžiu, šitas penketas žaidžia į minusą ir Čikaga beveik neturi, sakykime, jokių optimistiškiau nuteikiančių skaičių, kalbant būtent apie šituos visus niuansus. Dėl to labai daug kas pradeda nuo Bilo Simonso ir Kevino O'Connoro ir ten kitų visokių Deringer apžvalgininkų ir apskritai apžvalgininkų ir dar įskaitant ir Windhorstą ir dar ką tik tai nori. Visi sako, jog Čikagai reikia sprogdinti savo sudėtį, laido šitą sezoną ir tiesiog surengt masinį garažo išpardavimą. Mykolai, kaip tau atrodo šitoj situacijai? Ar tu sutinki su tokiais siūlymais ir kaip tada matytum tą Čikagos ateitį? Man atrodo, kad bet kuri komanda, kuri pirma nuspręs išsprogdinti savo veteranus, išsprogdinti savo brandolių komandos, turėtų išlošti šitoj dabartiniai rinkoj, nes komandų, kurios galvoja, kad jos gali laimėti žiedus šiemet ir kurioms galbūt pastiprinimas krepšininko, kuris seniau, nu, grįžkim pavyzdžiui 17 metus, ar ne, tu gali būti Houston Rockets ir ar tau gavus Demarą DeRozaną, pavyzdžiui, ar, nu, gerai, atmetus Houston Rockets, tu gali būti Denverio Nuggets, ir ar tau Demaras DeRozanas padėtų įveikti Warriors tuometinius su Durantu ir arba ten rytuose Cavaliers, žinai, su LeBronu, nu tikriausiai ne, ir to, dėl to tie visi tokie ėjimai atrodė labai neprotingi. Išeina LeBronas, išeina Durantas iš tų dviejų komandų, mes ką turim, mes turim Raptors, kurie pasiema Kawhi, gerai, visiškai kito kalibro krepšingas, bet tada Bucks padaro, nu, nesuvokiamą, atrodo, įmą, atiduoda viską, ką gali už Drew Holiday kalibro krepšininką. Tai tikrai nėra žaidėjas, kuris, nu, All-NBA lygio, sakykim, krepšininkas. Nu, ne, o atiduota buvo panašiai. Jie su jo laimi žiedus. Nes, aišku, jis papildo ten tokio Janį. Tai man atrodo, kad dabar va, tie patys mūsų apkalbėti Pelicans, Denverio Nuggets, Memphis Grizzlies, tada į rytus persikeliant, tas pats Bostonas vis dar turi šiek tiek rankoviai kozirių, kurios gali iš... Nors ne, nieko, nebent jūs... Ko nebent... jiems reikėtų, kas iš Čikagos jiems padėtų Bostonui? Nu, pernai, jeigu žiūrint, ta nu, prasme, tai pernai serijoje, pernai serijoje, kai toks žaidėjas, pavyzdžiui, kaip DeRozanas, jam būtų... Tai jie dabar reikėjo. Turi Malcolmą Brogdoną. Nu, man atrodo, kad skirias šitų žaidėjų kalibras jo, ir lygis. Bet jie pasiėmė grinai, va tam, nu, ta prasme, pernai jo, galbūt, bet dabar tiesiog, kam Bostonui reikia bet kurio Čikagos krepšniko? Nu, gerai, Karuso. Karuso dėk bet kur jisai tiks visur. Jo, jo, tai aš manau, kad bet jie daugiau... labiau žiūrėtų į Karuso. DeRozanoje ten neturėtų kur įkišti. Jiems reikėtų biškį aukštesnių ir biškį geriau besignančių krepšininkų, kokiu jeigu Čikaga turėtų, jie turbūt nebūtų šitoj pozicijoje, kurioje yra dabar. Bet Karuso irgi, o kodėl ne? Kodėl Bostonas, nors
Nemanau, kad jie atliks mainus su ta komanda, bet tas pats Cleveland'as, pavyzdžiui, va, DeRozan'ui, sakykim, vieta, nors, nu, turbūt čia būtų Vučevičiaus variantas, ar ne, bet tiesiog daug yra klubų, kuriems pasistiprinimas tam tikrais krepšininkais, ir nebūtinai dabar kalbu konkrečiai apie Čikagą, galėtų, jeigu anksčiau būtų reiškęs tiesiog galimybę papulti į atkrintamąsias geriau, dabar galėtų reikšti galimybę laimėti žiedus, nes yra susivienodinęs tas galių balansas. Ir Čikaga šitoj vietoj jie išloštų, nes mes dar sezono pradžioj kalbėjom, nu gerai, nu kas čia galėtų ką išmainyti, nu ne, šitas komandas arba jos nieko neturi, arba jos bando kažką laimėti, tai komanda, kurio greičiau priims tą sprendimą kažką atiduoti, išeis nugalėtojais. Jo, bet žiūrėk, bet žinai, nu vat jo, kad ne va, mes atiduodam žvaigždės, va, gaunam kažkokių tai ar jaunų žaidėjų, ar ateities kažkokių irgi ten įsipareigojimų, ir tada jau mes renkam pralaimėjimus ir, žodžiu, taikomės į Viktorą Vembanjamą. Čikagos šių metų šaukimas priklauso Orlandui su top 4 apsauga. Tai yra tik tai va top 4, nu va, žodžiu, jeigu tu gausi top 4, tai tada jisai liks Čikagai. Jeigu ne, tuomet tas šaukimas atitenka Orlandui. Jeigu Čikaga turėtų blogiausią rezultatą visoj lygoj šiais metais, nu va, blogiausia iš visų komandų, jie turėtų 14% šansą gauti Viktorą Vembanjamą. Nu, kitaip tariant, gauti pirmą šaukimą. Ir kiek procentų turėt savo 52% kad tu iškrisi. Ir tuomet, jeigu tu gausi penktą šaukimą, jis atiteks Orlandui. Tai ta prasme, tau, aš neįsivaizduoju, čia yra, čia net ne monetos metimas, nu, monetos metimas tik truputį dar mažiau šansų. Kad tu gausi va tą šaukimą, kad jisai tau atiteks ir kad tu galėsi kažką tai su juo daryti. Kas yra kosmosas. Nu, aš neįsivaizduoju, kokiu būdu, nu, čia būtų rizika, ir aš nemanau, kad tai būtų racionalu, ir aš nemanau, ir kad rinktųsi tokį kelią. Bet aš nesiūlau jiem daryti Sansu Eriko Bledso variantą, nu, kur tiesiog tu uždarai, žinai, žaidėjus viešbutį užrakinę. Bet jo, tada kas iš to? Ne, aš siūlau. Aš išparduodu, vat jo, gerai, atiduodu kažkam DeRozaną, atiduodu kažkam Vučevičiu, atiduodu, nu, tai kažkam, sakykime, Lavyną. Ne už ačiū, jeigu tau už, nu, tai DeRozaną, nu, duoda pirmo rato šaukimą, tai tu jis toliau sėkmingai pasilieki, bet jeigu kažkas ateina su trim pirmo rato šaukimais už DeRozaną ir sako, mums žiauriai reikia šitą krepšininką. Niekas neduos trijų pirmo rato šaukimų už DeMarą DeRozaną. Niekas neduos septynių pirmo rato šaukimų už Rudy Goberą. Bet tai dabar būtent, dar dabar atsižvelgiant va į rinkos, sakykime, dabartinę temperatūrą, ar Atlantos Hawks pavyzdžių kažkas dabar labai nori sekti, ar Minnesotos Timberwolves pavyzdžių kažkas dabar labai nori sekti. Ne, visi žiūri į tas komandas ir sako, džiaugiuos, kad tai ne mes tą padarėm. Džiaugiuos, kad ne mes atidavėm visą savo ateitį už žaidėją, kuris mums teoriškai labai padėtų, bet praktiškai gauna šnipštas. Nu, matai, tau reikia vienos komandos, kuris sakys, mes nebūsim Hawksai, mes nebūsim Timberwolves, mes būsim Bucks. Nu, ir labai jau optimistiška, bet man, gerai, dėl trijų, žinok, gerai, sakykime, trys pirmo rato šaukimai gal per daug, ženkliai bet du pirmo rato šaukimai ir arba labai apsaugotas first rounderis, kuris į du antro rato šaukimus išeina, arba koksai, sakykime, swapas, tiksliau apsikeitimas šaukimais. DeRozanas, nu, geras krepšininkas yra. Ir jisai, sakykime, ir, nu, tikrai ir gynybai pagerėjęs, tai tikrai nebėra tas žmogus, kuris, sakykime, būtų, nu, neigiamas kažkoks krepšininkas, polimeno, aišku, aš net nekalbėčiau, kad verta jį gaut. Ir tik klausimas, žinai, ar dar yra kažkas, kas ryštusi. Tai čia tas pagrindinis dalykas. Va, Niksai dabar šeštoj vietoj. Niksai neva taikytųsi į Zeką Lavyną. Nu, Zeką Lavyną, manau, daugiau kas norėtų. Nu, tai bet klausimas, šiai dienai tai DeRozanas tikrai yra geresnis negu Lavynas. Lavynas jis dar po traumas, žinai, atsigavinėja. 7bet. Lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Tai ir DeRozano kontraktas baigės 2024. Lavynas pasirašė šią vasarą 5 metai 215 milijonų.
kai jisai šitai patrodo po traumos, kur tai patrodo kaip savo paties šešėlis, irgi klausimas, kas jau labai norėtų rizikuoti ir sakyti, gerai, duokit mum tą 5 metų kontraktą ir mes dar jums savo ateitį užstatysim, vardan to, kad turėtumėm žaidėją, kuris neaišku, ar grįš į tą pačią formą, kurioje buvo iki traumos. Dar vienas šaukimas yra 2025 metų, tai po poros metų, Čikaga savo su top 8 apsauga, bet atiduos šaukimą San Antonijui dėl Demaro DeRozano mainų. Tai tau greut, nu nebent, tu labai tikėtumės, kad čia 2023 tu viską apkeisi kardinaliai ir tada jau 2025 tau dėl to šaukimo neskaudės, bet tu kitu atveju tu gali į tokią duobę šokti. Kad... Supranti, kad tu šneki, ta prasme, kad dabar nu, Čikagos fanai tavęs klausydami, supranta, kad jeigu tavo argumentai yra pakankami, kad Čikaga nesimtų jokių veiksmų, tai jų vat va šitas va, organizmas, kuris dabar nu, Karnišovo yra sukurtas aplink pleinus valiotis, jų laukia dar minimum 3-4 metus. Taip, pala, tai mes kalbam apie komandą, kuri prieš metus buvo pirma rytų konferencijai, kol jų startinis žaidėjas neišstrumavo prieš mažiau negu metus sausio mėnesį. Taip. Taip, ir taip, jo startinis įžaidėjas iškrito, taip, neaišku, kada jisai grįž, taip, dabar net jis jaučia skausmą lipdamas laiptais ir dar yra toli nuo to, kad pradėtų bėgiot. Taip. Nors pradinė šita visa prognozė buvo 6-8 savaitės, bet tempėsi nuo sausio. Bet tau, nu sakau, nu matai, kas yra, kad tas išsprogdint, nu tu neturi kaip išsprogdint, jeigu tu neturi šito šaukimo šiais metais. Ta prasme, tai tu dabar, vat jo, tu atiduosi savo geriausius žaidėjus ir tada dirbsi, kad Orlandas turėtų geresnį šaukimą, nes tu už Vučevičių atidavęs Otto Porterį, Vendelį Karterį ir šaukimą, kuris tapo Francu fucking Wagneriu, tu dabar dar dirbsi jiem, jeigu kad jie dar geresnį šaukimą turėtų. Jeigu jie tiesiog tų mainų nebūtų padarę. Jeigu nebūtų atlikę. Nu, bet, tai... bet aš apie tą ir norėjau pakalbėti, kad Net be Franco Wagnerio, nu, turbūt su Karteriu vietoj Vučevičiaus taip, ir savo šaukimais. Taip, tu dabar norėtum labiau turėti Karterį, žinoma. Ir savo šaukimą šiais metais. O taip. Šitą, bet arba nupridėkim Franco Wagnerį į šitą komandą, kaip turbūt į bet kurią lygos komandą. Čia yra komandą. Čia dar tokia druska ant žaizdos yra būtent Čikagai, kadangi 2000 palauti, kad nesumiluočiau, kelintais, 16, 18, gal ar 15, 17, jie turėjo SF-ą, Vokietį, atsigabelę, jauną, Polą Cipserį. ir dabar, kai jie pasiima, a, žiūrėk, Vokietis SF-as, matėm mes tokių ir tada Francis Wagneris baukštų. Reikia nepamiršti, kad Čikaga kaip ir leido labai lengvai išėjt Lauri Markkanenui ir savo komandos. Jie jį išmainė. Taip. Jie jį išmainė, bet jie už jį gavo Derricką Jonesą. Ir apsaugotą. Jo, man rodos, Portlando apsaugotą. Šaukimą. Jo, loterijai apsaugotą. Taip, tai, nu, vat, pernai buvo momentas, kada tas Derricko Jones'o eksperimentas atrodė pakankamai gerai, bet jie, aš kaip supratau, buvo priimtas sprendimas nemokėti Markkanenui to extensiono, nu, sutarties kontrakto pratesimo ir tada vat jį išmainyti, kažką gauti, palikim Markkaneną, pridėkim Wagnerį ir taip, kas jų čia būtų, žinai. Penketas iki Vučevičiaus Bolo ir DeRozano mainų buvo Kobe White'as, Lavinas, Patrikas Williamsas, Lauri Markkanenas ir Vendelis Karteris. Tuo metu jų starto penketas buvo jaunesnis negu tuometinis Wisconsino Badgers NCAA starto penketas. Jie turėjo labai jauną komandą, kurią dabar jau turim tik atsiminimuose ir tai tokiuose neišpildytuose atsiminimuose. Su Lonzo Ballu tas 4 metų kontraktas 2021 rugpjūtį 80 milijonų. Tuo metu mesgi dar šnekėjom, kad kaip paleido pelikanai taip lengvai Lonzo Ballą. Nu, aš dar bandžiau sakyti, kad ne, čia nebūtų geras nu, Lonzo prieš prie pelikanų viso projekto ir fakt buvau neteisus, bet... Už Tomašą Satoranskį geratą templą ir 2.24 antro rato šaukimą. Nu, taip, realiai buvo kaip atiduotas Lonzo, nenorint... Jo, nenorint jam... prasitęs kontraktą, jo, tai buvo tas pasirašyk ir keliauk, žodžiu, išmainimas. Pernai sužaidė Lonzo 35 rungtynes, buvo 5 rungtynių pertrauka per vidurį, o taip girdinai, nu, žodžiu, 40 rungtynių, kai jisai buvo realiai sudėtyje... Tai buvo 27 pergalės ir 13 pralaimėjimų.
Jie buvo pirmi rytų konferencijoje. Nuo tada, įskaitant šį sezoną, jie iškovojo 30 pergalių, patyrė 38 pralaimėjimus. Paskutinėse bolo žaistose rungtynėse, tai buvo sausio 14, pirmą minutę iš aikštės išėjo Lavinas šlupčiodamas, o vėliau ir Lonzo nebegalėjo žaisti toliau. Jie neteko tų dviejų žaidėjų ir pralaimėjo Warriors 96-138. Nu, bet nu, čia, aišku, netaip svarbu, tik tai pikantiška detalė. Jis buvo vienas geriausiai besiginančių lygos gynėjų pagal visus įmanomus tuos giluminės statistikos modelius. Pagal vieną atsiliko tik tai nuo Markuso Smarto, pagal tai, kad žaidėjai, tiksliau, gynėjai, kurie turėjo perimtų kamuolių procentą bent jau 2,5 ir bloko procentą bent jau 2, tai buvo 2, Lonzo Bolas ir D'Antoni Meltonas, ir kai jie žaidė su Aleksu Karuso, tai buvo labai gerai besiginanti komanda. Ir, žinai, jeigu tu ir naiviai atrodytum iš šalies, jeigu tu dėtum viltis, kad va, grįš Lonzo Bolas kažkada ir mes dar sužaisim kaip ta komanda, kuri surinkta buvo prieš pusantrų metų, kuri turėjo vienas atkrintamasias kartu ir kur neturėjo Lonzo Bolo. Jeigu jisai grįžtų, jeigu jisai galėtų žaisti, jeigu tu, nu sakau, man tas visas išsprogdinti, sudėti, viską išparduot, kai tu neturi savo pirmo rato šaukimo, nu tai yra... Aš suprantu, jeigu tai būtų kažkokie mainai kitų pavyzdžių, išsiųstum kažkur Nikola Vučevičių. Vučevičiaus kontraktas baigėsi po šito sezono, prieš sezoną jie galėjo arba prasitęsti su juo sutartį, arba jį bandyti kažkur iškeist. Jie to nepadarė, jį pasiliko kaip, pažiūrim, kas bus, turbūt irgi su tuo pačiu prielaida, kad pažiūrim, kaip mes atrodysim, kai grįš Lonzo Bolas. Tik tai, kad vis dar neaišku ir iki naujųjų metų tikrai be šansų ir tikėtina, kad nežinau, galbūt kokį vasarį, jeigu reikėtų spėti. Aš nustepčiau, jeigu šį sezoną žais. Normaliai. Ta prasme, kad jeigu jisai žais ne taip, kaip pavyzdžiui Michaelas Porteris jaunesnysis pernai žaidė, žinai, kur ten nu, išėjo. Jo. Toksai... Bet nu matai, yra pavyzdžiui toks scenarijus. Aš kad... nesu gerai įsigilinęs ir neturiu jokios ekspertinės nuomonės, čia toksai gal, nu sakykim, blėnė iš mano pusės. Bet tiesiog aš taip galvoju, žinai. Na. Bet sakau, bet yra ir toks scenarijus, kad va, pavyzdžiui, grįžta Lonzo, jie visi yra sveiki, jisai grįžta, nu sakykim, vasarį. Iki atkrintamųjų jisai kažkiek pažaidžia ir atkrintamosiuose, jie žaidžia kaip ta komanda, kuri buvo pirma rytų konferencijoje dar sausio mėnesį iš šių metų. Ir jie tada gali iš tos šeštos, penktos vietos, sakykim, jie gali išlipti ir tada nukalt kažką ir nubent jau išeiti į antrą atkrintamųjų etapą ir tai jau būtų Čikagai didžiulis pasiekimas. Žinau, kad skamba kaip labai labai žemai nuleista kartelė. Man tai skamba, žinok, net ne kaip žemai nuleista kartelė, bet man tai utopiškai skamba, kad jie net ir su sveiku Lonzo laimėtų pirmą ratą atkrintamosiuose. Žiūrint su kuo su Kristu, žiūrint taip, kaip, žiūrint, kaip viskas veitų. Kažkaip... Bet matai dar plius, kad per 4 sezonus, tuoj pasakysiu nuo kada iki kada, nuo 2017, tai yra nuo Butlerio mainų. Kai iškeitė Butlerį į Minnesotą, gavo beje tą patį Markaneną. Jis buvo pašauktas 7 šaukimu. Tada 2018 jie turėjo 7 šaukimą, Wendellis Carteris, 2019 jie turėjo 7 šaukimą, tai Kobe White'as, 2020 turėjo 4 šaukimą, tai Patrickas Williamsas. Per va šitą laiką jie turėjo 7, 7, 7, 4, bet bendroj sumoj jie pralaimėjo daugiausiai rungtynių visoje NBA lygui. Ir tai yra irgi toks, kur... Ir tu neturėjai nei vieno, nei pirmo, nei antro, nei trečio šaukimo. Tau tiesiog viskas taip sukrito, taip susidėjo, kad tu net neturi ko už tai parodyti. Wendellį Carterį, kurį tu atidavėjai, Kobe White'ą, kuris nespėjai atiduot, kai dar buvo galimybė. Ir Patrickas Williamsas, kuris irgi nu, tikrai neblizga ir iš kurio irgi buvo tikėtasi daug daugiau. Tiesa, su juo yra dalykas, kad jam yra dar tik 21. Taip, ir tai yra... įspūdingų fizinių duomenų krepšininkas, kurie tikrai dar gali išmokti žaisti, nu, čia kaip patyčia skamba kažkokia, jis tikrai gali tapti dar geresnių krepšininkų. Be abejo. Ar jis gali tapti ant Kawhi Leonard 2.0? Nu, ne, turbūt ne. Turbūt ne, bet numatai, su tuo pačiu Markanenu.
irgi buvo situacija, kur va dabar jam yra kiek, 25 turbūt, ir jisai dabar jau žaidžia kur vos ne visų žvaigždžių rungtynių lygių. Tai va tas per anksti atsisveikinti su talentingai žaidėjais irgi yra klaida, kurią galima padaryti. Bet grįžtant prie Nikola Vučevičiaus. Aš atsiprašau, gerai. Tik tai prieš grįžtant prie Vučevičiaus, aš nekalbu apie Patriko Williamso atidavimą ar to paties Ajodo sumų, kuris šiaip yra 2 metais vyresnis už Patriką, išmainimą. Pirmiausia, nu, tai visada tos komandos, kurios pašaukia jaunus krepšininkus, jos vertina labiau negu likusi lygos dalis, tai tikėtina, jeigu tu Patriką Williamsą dabar išmainytum, tu už jį gautum mažiau net negu tu manai, kad jis yra vertas. Tai būtų tai, Vendelio Karterio mainai. Jo, tu atidavėjai dar su papildomai šaukimai, su tai, žaidėja, kur jo, ir Patrikas Williamsas keliautų tik, iš šitos komandos tik tai tokiu atveju, jeigu jie apsaugok dieve, darytų win now, įėjimas skirtas sustiprinti dabartinę sudėtį, kad pasiekt kuo geresnių rezultatų dabar. Ir, nu, aš ten net sunku įsivaizduoti, žinai, vat, į tos pačius sparsus išsiųstų ten už kokį, nebėra ten jau kojams. Nu, Purtlo. Nu, Purtlo vietoj Vučevičiaus turbūt nejaut, žinai, tada jeigu eitum laimėk dabar, tai bandytum kažkokią kitą poziciją stiprinti. Nu, bet žodžiu, tikėkime, kad taip nebus ten Vesbrukas, žinai. Nu, Vesbrukas tikrai nebūtų laimėk dabar įmas. Nu, jo, aš vertinu Karnišovą geriau negu tokie dalykai. Taip. Ne, buvo, žinoma, yra tie gandai dar irgi dar prieš sezoną teko skaityti ir jau seniai mes apie tai šnekėjom, kad DeRozanas ir Vučevičius už Vesbruką ir tuos du šaukimus, bet dabar va jau jie vėl pradėjo garsėti, sakykim, dažniau yra minimi kaip galimas scenarijus, bet mačiau ir žinutę, jog Čikaga kategoriškai nenori Russell'o Westbrook'o ir kad, sako, kad jūs net nesiūlykit ir kad, žinai, kad padeda ragelį, jeigu Robas Pelinka apie tai užsimena. Nežinau, ar turi Karnišovo kontaktus, bet jeigu turėtum pasiūlytum sutik su šito? Ne. Ne. Dėl to, kad Westbrook'ą tu po metų jau galėtum paleisti. Tai Vesbruką tu galėtum atleisti ir tiesiog... Nu, ta prasme, jo kontraktas tau nesivilks. Tai už kiek tu atiduotum DeRozaną iš Čikagos pusės? Nu, tai čia dabar tu gautum 27 ir 29, turbūt bent vienas iš jų būtų apsaugotas bent jau top 3. Tai aš tavęs klausiu, už kiek tu... Priklauso, ką žinau, nu, už kiek? Du neapsaugoti pirmo rato šaukimai iš tolimos ateities. Ok, fair, nu, bet... Su ta tolima ateitim, matai, kas yra, kad jiem labiau reikia neišsprogdinti, man tai patrodo, tiesiog pramaišyti kaladę, pakeisti kažką kažkur, bet nu, vat, iš esmės padaryti tuos mainus, kaip Juta lyg ir išsprogdino, bet tuo pačiu tu gavai detales, kurios tau jau dabar gali lipti į bendrą dėlionę. Kad tai nebūtų va, tas, kur va, gaunam Vesbruką, jį atleidžiam ir tada duodam belekam, kas liko žaist. Bet žinai, jų tai tos detalės, nu kaip čia pasakyti, sukrito nu, labiau, tai. Nes jie bet, ten Lauri tiesiog jie šaukimų gavo nu, apšiai. Nu, taip, ir jie, bet jie ir pardavinėjo Donovaną Mičelą ir Rudy Gobert, o ne Demarą DeRozaną ir Nikolą Vučevičių. Taip, tai va dėl to man ir įdomu sužinot, kaip tu vertini šitus krepšininkus Čikagos. Nu žiūrėk, su Nikola Vučevičiumi. Taip, tai turiu ilgai išsirašęs visą litaniją, žinok, tai dabar jau turėsi sėdėti ir klausytis. Gerai. Vučevičius šiais metais tritaškius metą 36,8% taiklumų. Okay. Geriau jisai metė tik tai tuose sezonuose, kai žaidė visų žvaigždžių rungtynėse, tai 18-19 ir 20-21. Po sezono tampa laisvojų agentų, kontraktas 22 milijonai ir buvo imtas tuo pačiu, nu kaip irgi, žinai, toks... Star Power, šiaip tiesiog kaip talentas ir tuo pačiu, kaip aikštė išplėsti tritaškiais polime galintis centras, kad va tokie DeRozanai visokie galėtų medžiot savo metimus iš vidutinio nuotolio ir kad aikštėje neužsigrūstų. Jeigu mes, sakykim, darytumėm prielaidą, kad Čikaga išsiūsdami Vučevičių norėtų gauti panašaus modelio būtent, nu, vat, tą išlaikytą komplektacijos idėją, kad mums reikia centro, kuris gali pataikyti bent vidutiniškai iš toli. Šiuo metu, čia yra vakarykščiais duomenim, yra visoje NBA lygoje yra 16 centro pozicijos krepšininkų, tritaškius metančių bent 36% taiklumų, bent jau league average.
Galiu užpauzinti, aš galim trivija padaryti šitoje vietoje. Nori šito, gerai, tai tu. Aš šiaip, važiuojam toliau. Na, širdžiai neįsivaizduoju, bet nu, gerai, spėjom. Gerai, pala, truputėlį. Dar šeši iš jų, iš tų šešiolikos, yra išmetę nuo vieno iki šešių tritaškių šitam sezone. Nu, jie tiesiog pakliūna. Tai gerai, tai dešimt. Jo, lieka dešimt, beje, tarptų yra DeAndre Jordanas, jis pataikė vieną iš vieno šiais metais. Tarptų šešių, kurie... Mes tu tritaškiu, taip. Vienas iš vieno DeAndre Jordanas, fantastika. Tai yra dešimt krepšinkų, kurie normal... Dešimt centrų, taip, kurie... ir iš jų dar galim išbraukt Nikola Vučevičių, nes jis yra taip. Vienas iš tų dešimt. Tai aš norėčiau bent penkis atspėt. Būtų labai būtų... smagu, aš turiu sąrašą prieš akis. Devini centrai, arba, žinai, centras... PF. Per brūkšnelį PF, bet kad jo, galintys žaisti vidurio polėjų žaidėjai. Tai čia 36 procentai. 36 procentai tritaškių. Tik devyni tai yra visoj lygui. Dar visų pirma noriu dar ir tą pabrėžti, kad tai tikrai nėra... Gerai, Brukas Lopezas yra šitam sąraše. Brukas Lopezas, be abejo. Milesas Turneris yra šitam sąraše. Du tu jau turi. Jonas Valančiūnas. Tris tu jau turi. Gerai. Mhm, tada važiuojam toliau. Klakstonas, ne. Žoelis Embidas? Ne. Ok. Jau buvo per anksti užlenktas pirštą. Ne, anksti, čia per anksti. Aš nežinau, žiūriu į komandas, ar čia sukčiauju, ar nesukčiauju. Ne, Jarenas Jacksonas jaunesnysis. Tikrai taip. Jis skaitosi kaip centras, ar ne? Ok. Turi keturis iš devinių. Eitona, ne. Oi, ne. Sabonis, ne. Ką aš kažkaip pagalvau, kad nepasižiūrėjau aš jo, nu, žinai, vis kalbu ten apie efektyvumą ir taip toliau, bet tritaškių... Tu dar kaip tik prieš porą savaičių sakėjai, ar gal prieš savaitę, kad va, buvo, jis pataikė du tritaškius čia pirmą kartą sezone, jis pataikė du tritaškius. Jo, bet gal jis, ai, jo, dar metimo filtras, nu, vat šitą buvo pamiršęs gerai. Ne, nėra, nes, nu, vienas iš vieno irgi buvo. Jo, bet mes šešis atmetėm, aš dabar jau tuos gerai iš Warrior su niekas iš... Vudas gal koks, aš... Ne, a? Minnesota, nu... Karlas Anthony Townsas. Ne, a? Kaip liūdna. Liūdna, net noriu pasižiūrėti, koks tada jo taiklumas, bet... Oklahoma net... Karolis Antanas miesteliai. 32,5 šiame sezone. Geriausiai Kristaps Porzingis. Centras nuo Dirko Novicki. Ne. Ne, šiaip gerą sezoną žaidžia... Isaiah Stewartas. Taip, tu turi 5 iš 9, man atrodo. Taip, 1, 2, 3, 4, 5. Jo. Stewartas, Valančiūnas, Brukas Lopezas, Milesas Turneris ir Jarenas Jacksonas. Mhm. Tie nu, tai kiti ir... keturi žaidėjai, kad, nu, kad sutaupytumėm klausytojų laiką, jo, yra Maxi Kleberas. Tu buvai labai šalia su Kristijanu Vudu, bet net taip patempė už liežuvę ar sakyti, ar ne. Mo Bamba, Jusufas Nurkičius ir Elas Horfordas. Aš Nurkičiu dar, ta prasme, mintyse praskipinu, o Horfordą pamiršau. Tai vat iš šitų visų žaidėjų, Klebero dėl prateso kontrakto negalima keisti iki kovo 7, turbūt, o mainų langas šiame sezone užsidaro vasario 9, tad nope. Nurkičius negali būti iki gruodžio 15, nes 4 metai 70 milijonų. Čia dar toks skliausteliuose komentaras. Vendelis Karteris prasitėse kontraktą 4 sezonai 50 milijonų. Tai yra startinis centras su gerokai žemesniu, nu ne gerokai, bet žemesniu negu vidutinis startinio centro atlyginimu ir su Francu Wagneriu. O tu gavai Nikola Vučevičių ir šešerias rungtynes su Bulls apranga sužaidusi Alfaruką Aminų, kuris tada baigė karjerą. Bet jo, Mo Bamba irgi negali būti iškeistas iki gruodžio 15, 2 metai ir 20 milijonų 600 tūkstančių šviežiai pasirašytas kontraktas. Įmanoma, va tada jo, jeigu nuo gruodžio 15 žiūri, nes Mo Bamba yra vienintelis realesnis toks tau taikinys, kas yra neįtikėtina. Taip, nu, neįtikėtina, bet nu, iš principo nedaryta. Brukas Lopezas, be šansų. Bet kokia laiminti komanda, kuri turi Horfordas, šansų. Horfordas, be šansų. Taip, tai, Nurkičius, be šansų. Taip, dar galvau, bet nu tikrai ne, be šansų. O kam? Jo, kontraktas yra patogus. Kontraktas geresnis ir panašu, kad ir žaidėjas geresnis. Nu, ginas geriau. Milesas Turneris. Kam indianai keisti Turnerį į Nikola Vučevičių? Ne, tai tu turėtum atiduot kažką. Tai va būtent. Milesas Turneris, Lopezas, Bamba, Jarenas Jacksonas, Untouchable, Valančiūnas. Tas, ta prasme, vietoj
Bulves, bulve. Spider-Mano memas tas, ne, kur turbūt, du vienodi rodo vienas. Ne, nu skirtingai krepšininkai, galbūt aš sakyčiau, Valančiūnas yra geresnis, bet ar jis pakeistų tavo franšizės trajektoriją? Ne. Vargu bau. Isaiah Stewartas? Nu čia vėl, aš būčiau, nu, žinau, kad reikia vienos komandos, kuri priimtų keistą sprendimą. Ir... Bet... Detroitas, nu, matai, Detroitas nebent sakytų, kur, žinai, mes va, turėsim Vembanjamą, turim Jaylena Dureną, bet jie net ir dabar... Jo, komanda, biškai... kuri planuoja 14% šansas išsipildys, žinai. Bet, nu, tai va, tai dėl to ir atrodo, kad irgi neįtikėtina. Ne. Plius tai yra naujoko kontraktas, nu, tau ten reikėtų irgi ten machinuot visaip, kaip įmanoma. Tai, Siuartas plus Bogdanovičius Žūčiavičius, nu, čia būtų absurdas. Ne, kam Detroitui atlikti tokius minus be šansų, nu. Tai ir... Bamba yra realiausias. Jo, Bamba net ne tai, kad realiausias, yra vienintelis, taip, bent kiek realesnis. Variantas. Ir tam, kad susidėtų kontraktai, tai prie jo reikėtų prie Bambos pridėti arba besibaigiant į Terence'ą Rosą, arba du sezonai Gary Harris'o. Rosso yra kažkas 15 berods milijonų, gal 12. Harris'o yra 2 metai 26 milijonai. Tai nu, tu dar gali į šitą pažiūrėti kaip į salary dump iš Orlando pusės. Nes du sezonai būtų pilnai garantuoti jie patys kalti. Jeigu Bamba būtų ten, nežinau, Sakramente, bet kokioj kitoj komandai, bet ne Orlande, aš sakyčiau, plemba, žinok, jo, nes čia būtų toksai kaip visiškai humanos versija 2018 metais, kai ten Cleveland'as pasiėmė Clarksoną, pasiėmė, ką ten dar Crowderį tą patį, kuris nepritapo, ir dar kažką, ir buvo maždaug, oi, čia atjauninta komanda, čia Lebronui dabar, energija, viskas, ir ten, nu, matėm, nu, kad nieko nepasikeitė. Tai čia, žinai, va, irgi taip, o, atjauninta komanda, čia energija, Bamba, DeRozanas, ten visa kita, dabar pasitems ir bus gerai. Tai va, nu, per tą prizmę žiūrint. Yra, va, vienas toks, nu, labai, labai super keistas variantas, ir tuo pačiu, kad, nu, tu turėtum sumokėti nežmoniškai daug, bet, nu, teoriškai. Nikola Vučevičius plus Patrikas Williamsas plus naujokas šio sezono Deilenas Terry už Mo Bamba ir Gary Harrisą ir Terence'ą Rosą ir šaukimo apsaugos modifikavimą. Dabar prasme, nes klubai gali tą keisti. Tai tiesiog Čikaga viską išsičia. Ne, tu net gali nepilnai atgaut. Tu tiesiog pasidarai, kad būtų ne top 4, o kad būtų lottery protected šiais metais. Ir po to, jeigu ką jums ten kažkada atiteks ateity ten, arba du antro rato šaukimai, arba kažkaip kitaip. Tai yra va tas vienas sprendimas, kuriuo tu dar kažkaip išgelbėtum šitą sezoną tuo atžvilgiu, kad jeigu tu būsi siaubingas, tai tu galėsi gaut prizą už tai, tą kompensaciją žiūrint, už tai, kad tu buvai siaubingas. Šitas būtų įmanomas tik tada, jeigu Vučevičius keliauti ne į Orlando, kažkur kitur, kas galėtų duoti šaukimo Orlandui. Orlandui čia nebent yra kažkokia, žinai, emocinė vertė, kad ne, va, mūsų lyderis buvęs čia grįžta. Čia net neverta galvoti, kad Orlandui kažkodėl prisireiktų Vučevičius. Suprasme, nu, Vučevičius yra expiring, tada jį galėtų atleisti, nu, jeigu taip, jam jo nereikėtų. Nu, tu gauni Williamsą ir Deilena Terry. Bet sakau, nu čia yra... Nu jo, šiaip dėl Williamso... Elnas, nu ten visai... Bet tada, žinai, dar kas būtų, tada būtų, kai Wendelis Carteris ir Patrikas Williamsas ir Francas Wagneris, nežinau, būtų visi trys netoli All-Star rungtynių. O tu gauni trečią šaukimą? Nu, o tu jo, pasiėmi ką nors, kur irgi prašauni žiauriai. Nu, čia galima irgi savo tiesiog košmarą susikurti. Dabar buvo, kai jie žaidė prieš Orlandą, tiesa žaidė jau gal prieš mėnesį, žaidė Čikagoje ir Orlandas atvažiavo, nelaimėjo dar tuo metu nei vienų išvykos rungtynių sezone ir atvažiavo be Paulo Bankero ir Čikaga gavo, nes 41 tašką ir kažkiek tai kartu sumetė Carteris ir Wagneris. Kad Carteris ir Wagneris žudė Čikagą, kuri žaidė pilną sudėtim, tik Belonzo Bolo tose rungtynėse. Tad jo, skaudžiai. Yra kitų variantų, jeigu mes neieškom to stretch 5 vidurio polėjo. Su Čikagos puolimu yra problema ta, nu jie apskritai turi 20 arba 21 priklausomai nuo to, ar žiūri NBA.com, ar žiūri Basketball Reference puolimo reitingą. Jie meta mažiausiai tritaškių visoj lygoj ir yra 13 pagal jų taiklumą.
Tai dabar, tu mesdamas juokingai mažai, tu visi vieną sugebi išspausti tik vidutinį pataikymą. Tad jiem kaip ir reikia snaiperių, kaip ir reikia metikų ir čia vat jo, tie visi Vučevičiaus variantai, ką dar galima išspausti taip, kad tu neišsprogdintum visko, nu bet tada teoriškai Andre Drummondas būtų tavo startinis centras, jeigu tu negauni nieko atgal. Bet jeigu vat būtent ieškai kažkokių metikų. Vienas variantas, kuris man visai patiko, nors vienas iš šitų žaidėjų... A ne, abudu. Nu, vienas meta beveik 36, kitas metas 37%. Bet Cameronas Thomasas ir Joe Harrisas keliauja į Čikagą ir Nikola Vučevičius atkeliauja į Brukliną. Bruklinas gauna tą vidurio polėją, kurio jie neturi, kur, nu, va, dar viena opcija, kur... Vėl nežino, ar jisai žaistavo ten uždaromuosiuose penketuose, turbūt ne, bet tu turėsi aukštą ūgį, kuris tau vis tiek padės su kova dėl atšokusių kamolių, kuris gali ir rinkti taškus. Joe Harrisas šiais metais... Atliktum šitus mainus iš Bruklino pusės? Ar aš iš Bruklino pusės juos atlikčiau? Aš nemačiau pastaruoju metu, kaip atrodo Bruklinas, kai jie va dabar va, skina pergalės ir žaidžia geriau, bet man jie atrodo pakankamai logiškai, nes, nu taip, Joe Harrisas yra tavo longest tenured player, jisai žaidžia nuo 2016, jisai žaidė Netsuose su Luisu Skole. Tai, ta prasme, jis yra tavo tas tikrasis senbuvis komandos. Bet po traumos, va, 37% tik tai šiais metais taiklumas, pernai sužaidė tik tai 14 rungtynių dėl traumos, jam jau 31 ir jo karjeros pataikymo procentas yra 43,5. Jisai du sezonus buvo geriausių metikų lygui. Ir tau, jeigu tu nori laimėti dabar, tau galbūt ir... Klausimas, kiek verta laukti, kol jisai atsigaus, nors, turiu šitą pažymėti, gruodį Joe Harrisas žaidė 4 rungtynes, 11 iš 18 tritaškių per tas 4 rungtynes, tad lyg ir jisai jau atsigavinėja, bet bent jau teoriškai abi komandos patenkina savo poreikį arba savo, na, užkemša kažkokią skylę ir tuo pačiu, nu, sakau, dar gauni Cameroną Thomasą, kuris... Dabar žaidžia mažiau, pernai žaidė daugiau ir dabar, kai Kyrie Irvingo nebuvo, irgi truputėlį žaidė. Dabar, beje, kaip tik sumėtė 33 prieš porą dienų, bet, nu, iš esmės žaidžia nedaug. Ir kaip ir būtų galima, nu, atsikau, man šitas variantas toks vienas iš patraukliausių, žiūrint į tuos, jeigu mes tiesiog, nu, mes turiu, kalbu Čikagos vardu, jeigu mes bandom gauti metikų už Nikola Vučevičių. Geras, Cameronas Thomasas yra gimęs Japonijoje. Jo. Šito, bet nežinau. Mes į protmušį šitą kažkada buvom idėją. Kaip ir įdomus scenarijus, jeigu ignoruojant tą faktą, kad Vučevičius gynyboje yra skilė ir kažkaip... manau, kad be šansų dėja, bet iš Bulls pusės būtų visai įdomu, bet vėl ar tai kažką labai, žinai, pakeistų? Kaip manai, ar bendrai lygoj yra kažkas, kas, pavyzdžiui, atiduotų pirmo rato šūkimą už Vučevičių? Kad ir ten, nu... Nu, nebent tie, kur yra neracionaliai apsaugoti ir kur tu... Nu, tie fake first round pick, kaip gavo Filadelfija iš Dalaso už Nerlensą Noelį kažkada. Nu, arba, pavyzdžiui, kažką panašaus, kaip Raptors pernai padarė, kur atidavė savo pirmo rato šūkimą už Piston ir už... Janga ir Piston su antro rato šaukimo, kas ten buvo, nu, 33 bendrai ir panašiai. Nu, tai vat bent jau, ar kad kažką panašaus padarytų. Nu, sunkiai. Aš nematau, nežinau, ar yra komanda, kuriai labai labai praverstų būtent Nikola Vučevičius. Tai va, galim dabar prie to pereiti. Ar yra lygai komanda, kuriai praverstų tai, Vučevičius? Dar vienas, vat, dar vieną turėjau mintį, tik tai va dabar čia žiūriu. Ką čia pridėti būtų galima, a jo, teisingai buvau sugalvojęs, kad tu dar ir gauni atsarginį centrą kaip ir, nu kaip atsarginį jauną centrą, bet jis šiam sezone dar nežaidė dėl čiurnos operacijos, ir gauni metiką, kuriam labai reikia pakeisti aplinką. Jeigu Nikola Vučevičių išsiųstum už Omerą Jurceveną ir Duncaną Robinsoną. Bet Robinsono kontraktas yra 4 metai iki 2026 vidutiniškai po 16 milijonų. Dabar jis meta vos 31% taiklumų tritaškių. Bet gal čia tu galėtum tokį truputį į tenderių teritoriją pradėti žengti. Ir tu pasiemi blogą, nu, atiduodi prastą kontraktą, už dar blogesnį kontraktą. Bet čia nėra tada... expiring. Vučevičius baigės po sezono. Taip, tai... gerai, okei. Okay.
nėra. Tu tiesiog pasiemi, aš manau, kad čia dar turėtų Majamis atiduoti bent vieną šaukimą, kaip minimum, šituose mainuose. Arba įdėt Maxą Štrusą, arba Keilebą Martiną, kažką iš tų mažai apmokamų, va, tų ištrauktų jau žaidėjų. Jo, bet čia visai įdomu. Nes tu teisingai pasakėjai, pakeisti aplinką, žinai, nu, kaip žaidėjas gali sėgi taip nebepataikyti, gal tau pavyktų jį reabilituot, kaip Tenderiam pavyko Horfordą reabilituot ir Šriuderį į tą patį dalinai. Šriuderį, žodžiu, kelis krepšininkus, kuriuos jie pasiėmė už jau kaip salary dumpus, už kurių prisiėmimą jie gavo pikų ir tada, kuriuos iškeisdami jie gavo vėl šaukimų. Tai. Ir tuo pačiu, kad nu, vat, tai irgi būtų ta situacija, kur tu nu, neišsprogdini pilnai, bet tu gauni kažką, va būtent, ką taip, tu dar gali prikelti. Taip, pas tave pradės po 20 čia, taškų. Čia, kas yra, vat, Markanenas Jutui. Va, irgi yra panašus, taip. Nu, vat toks, va, scenarius. Ir mano manimu, Čikagė reikia ieškoti tokių, va, scenarijų. Nebūtinai konkrečiai šito ar konkrečiai Joe Harriso, bet, vat, kažko, kur tu gautum kažkokias, galbūt, aplamdytas prekes su galbūt apgadinta pakuotė, bet kurias tu galėtum va, prikelti jų vertę ir tada kažką atgal. Nes va ta situacija, kad netgi būdama blogiausia komanda lygui, tu turėtum 52% šansą, kad tu neturėsi savo šaukimo. Ir tu net nebūsi blogiausia komanda lygui. Nu, kiek dabar juos tenai skiria? Ne. 11-15, Detroitas jau dabar yra 7-22, Charlotte yra 7-20. Nebebus, nes jau Detroitas jau Bogdanovičių nori išmainyti, čia irgi šiaip visai gal galim paliesti šitą temą. Bet mane suintrigavo, va, tas Robinsono projektas mane suintrigavo ir šiaip įdomu, ką Miami su juo darys, nes Miami irgi mes čia krauname dalykus ant Čikagos, bet Miami's yra per laiptelį aukščiau. Čikaga yra 11-15, Miami's yra 13-15, 10-ta vieta rytoj. Praeitą sezoną žaidė rytų konferencijos finale, tai toksai truputį, o Čikaga kažkada prieš metus buvo kažkurį laiką reguliariam sezone. Iki savo startinio įžaidėjo traumas. Taip, bet reikia atsiminti, kad ten nu, ne šiaip startį, ta prasme, ne tik, kad ta trauma buvo, bet iki tol ir DeRozanas, nu, jis žaidė, jeigu DeRozanas dabar žaistų taip, kaip žaidė tada, jie būtų aukščiau visų pirma ir mums nekiltų klausimas, ar kažkas lygui norėtų 3-1 rato šaukimus už jį atiduoti. Nes taip, kaip jis žaidė tada. Jau vis tiek, mano manimu, neduotų. Duotų. Ir amžius, taip, ir viskas. Taip, kaip jisai atrodė duotų. Tie visi nerealus buvo tada. Ir jeigu jis metus laiko būtų palaikęs tą pačią formą, nu, dar tą turėkime omeny, tai būtų visiškai kitos prabos krepšininkų pasidaręs. Dabar jis tiesiog yra geras krepšininkas. Tai vat, bet su Robinsonu, Miami's irgi turbūt nėra ta komanda, jie ten labai ilgai Olinikui mokėjo belie kiek pinigų, jie nėra ta komanda, kuri ten skuba truks plyš, žinai, nusimetinėt blogus kontraktus, kad tik ten nemokėt prabangos mokesčių ir panašiai. Bet jeigu ir jie nuspręstų susisprogdinti sudėti, tai Robinsonas tikrai būtų pirmas žaidėjas, kurį jie bandytų na, kažkaip lengvai nusimesti. Ir Spursų, tos pačios Oklahomos, Detroito, ypač va Detroito vietoj, aš tikrai bandyčiau reabilituoti šitą krepšininko vertę. Nes bet kuriai komandai, kuriai jis gerai, jis dabar nepataiko iš toli, bet jis visiems sugeneruoja, nu, žaisdamas daug minučių, jisai sugeneruotų trauką, kokios nesugeneruoja didžioji dauguma Detroito krepšinių, kuri ten iš vis nei vienas atsarginis. Ir tai tiesiog tokio krepšininko buvimas šalia, jis padeda lengviau jaustis tavo jauniem krepšininkam su kamoliu, kuriuos tu ten bandai vystyti, tobulinti ir taip toliau. Ir lygoje yra ir tokių klubų. Ta pati vajuta galėtų Robinsoną pasiimti, žinai. Jo. Paskui reabilituoti ir išmainyti. Tai. Nu ir dar vieną turiu paskutinį va tokį pamąstymų irgi, kur dėliojau, klievau ir atrodo, kad nu kaip ir nelogiška, bet nu galbūt tai yra ta situacija, kur net ir nereikia labai didelės logikos. Nu gerai, tiesiai va taip, susideda kontraktai labai gražiai, išsimaino visi trys yra besibaigiantys, Vučevičius vienoj pusėj, kitoj pusėj, Kelly Oubre ir Masonas Plumlee. Bet Oubre nėra metikas, nu, kaip jisai gali pataikyti, bet jis
šiam sezone pataiko 32%, tiesa metą patogiau negu 7, nes Lamelo Bolas žaidė tik tai 3 rungtynėse. Ką gautų Šarlotė? Šarlotė gautų Berdo teisės į Vučevičių ir tiesiog galėtų jį prasitęsti, jeigu matytų, kad jisai limpa komandai už mažesnę vertę, žinoma. O Čikaga gautų, va, išsibandyti dar kažkokių žaidėjų. Vat vėl tas toks permaišyt kaladę ir pažiūrėt, galbūt šitaip va tuos kavos tirščius ant stalo išpylus, galbūt taip kažkas būtų geriau. Šarlotė vis dar Heyvardą turi, reikia to nepamiršti. Turi, bet Heyvardo kontraktas 30 milijonų. Taip, ten. Sudėtingiau dar. Nu, čia būtų vieni liūdniausių mainų lygoje. Tokie kaip ir skambus vardai, skambus kontraktai. Dar, vienas tik tai dar dalykas, Heyvardas dar kitam sezone turi 31,5 milijono. Taip, kad. Nu, Šarlotei, manau, kad jeigu taip žiūrėt, žinai, grinai iš tos perspektyvos, kaip kad turėt galimybę geresnį rezultatą pasiekti, jo. Šitą sezoną mes laidojam, nu, vat, jeigu mes esam Šarlotė, mes atiduodam, du žaidėjus gaunam tik tai vieną, bet jį turim tam, vat, kad kitą vasarą mes jį prasitęsim, išsisaugosim, turėsim jau ilgesniam laikui, kartu su pasveikusiu Lamelo, kartu su Terry Rozier, jeigu jisai liks komandoje, jo kontraktas iki 26, ir dar su kažkokiu jaunu žaidėju, kurį mes prisidėsim naujokų biržą. Žinai, turint omeny, kad Šarlotė yra Šarlotė, tai aš bandyčiau ten Nika Richardsą gauti kaip nors. Jo, kad Kyle Jonesą arba Nika Richardsą. Gal net vat, būtent Nika Richardsą, bet jis jau, ne, jau po 20 minučių žaidžia, jau jis... Ir Richardsui yra 25. Nesvarbu, nu ta prasme... Jis yra vienmetis su Dennisu Smithu. Čia šiaip tiesiog stebina, kad jisai... kiek metų Smithas žaidžia NBA ir kiek... Bet aš tau apie šitą mes su tavim kalbėjom, nu tiksliau aš tau rašiau, net kai mes dar nebuvom bičiuliai ir kai neturėjom kartu tinklalaidas, bet žinai, lygint žaidėjus vėl vien pagal... amžinų ne visada yra korektiška. Jeigu žaidėjas yra lygui sužaidęs ten, sakykim, tik tai 3 sezonus, jis visienu dar logiška, kad tu daugiau jo esi neištyrinėjęs, nesvarbu, kad jam yra 25 metai. Ir tai, kai jis šiaip rodo šitam sezone, aš manau, kad jau per vėlų yra bandyti gauti, jau turbūt nebeatiduoti. Nika Richardso, jis tikrai šiaip vienas geresnių, ne tai, kad geresnių Šarlotės krepšininkų, bet... Morning Kingston, Jamaica. Galbūt dėl to, jo. Galbūt dėl to jis yra toks geras krepšininkas, kad jis gimęs Kingstone, Jamaikoje. Toksai fainas krepšininkas, galbūt. Jo, toks atsipalaidavęs. Tai čia, jo, čia tai su Čikaga turbūt... Tų variantų nesakau, aš nežinau. Lavinoje tikrai nemainys, nes tiesiog per daug suinvestavę yra į tą krepšininką ir niekas už jį dabar, nu, žinai, gal yra komandų, kurios iš vis kaip neigiamos vertės. Jo. Man knėt vis dėl to sužinot, ką tavo tokia konkreti nuomonė apie Darauzaną. Ar tu manai, kad jis A... norėtų, ar yra komandų, kurios jo norėtų, ir B, kiek tos komandos, jeigu B, kiek tos komandos tavo nuomonė būtų racionalu tikėtis, kad galėtų atiduoti už jį, ir C, ar Čikaga ryštųsi šitam įėjimui? Manau, kad Čikaga tam įėjimui ryštųsi, jeigu jisai būtų, nu vat irgi, vat tas, kad tu gauni ir kažką, kas tau padėtų dabar, ir tuo pačiu kažką ateičiai. Nes va tas ir dabar, kai tu esi toj situacijoje, kai tu neturi savo šaukimo, nu turi tik tai tuo atveju, jeigu tau pasiseka loterijoje, tau yra, nu, faktiškai būtina gauti. Va, kad ir Duncano Robinsono ar Joe Harriso, va, tų pavyzdžių, žinai, lygio žaidėja, kuris galėtų atsigauti, bet kažką tu privalai gauti. Kas tiksliai norėtų DeMaro DeRozano? Aš esu pasiruošęs būti išjuoktas tavęs, jeigu nebent tu norėjai kažką pasakyti. Ne, aš jau noriu juoktis. Gerai, noriu juoktis, bet prieš 3 laidas, prieš 2 laidas, kai ruošiamės kažkuriai, aš galvojau, kad reikės pakalbėti tą temą, bet mes tada ten užsikalbėjom apie kažką kito. Ir yra lygui komanda, nu kuriai žiauriai reikia. Antro žmogaus polime. Nu, Dallas Mavericks. Taip. Ir
Nu, bet aš nežinau, kiek jie gali atiduoti. Su Dallasu ir ką galėjo pabandyti padaryti Čikagą, bet tą reikėjo daryti prieš sezoną, kol jie nepasiėmė Krišiano Vudo bandyti jam prakišti Vučevičių. Mhm. Nes aš nežinau, vat būtent apie Vudą aš ir galvojau, nes Vudas yra jaunas, jis yra įdomus krepšininkas ir, sakykim, aš nežinau, kada Mavericksai gali išmainyti Vudą, bet bent jau Trade Machine leidžia tą daryti. Tai bet vadinasi tiesiog, turėtų galėti. Bet tiesiog DeRozanas į Vudą ir dar kažką, žinai. Nu, jaunas yra 27-eri jam. Nu visiems tai yra jaunesnis negu DeRozanas ir nu, tu turint omeny, kad tavo franšizės brandolys yra sukasi aplink Zeką Laviną ir jeigu tu nori biški kažką ten perstatyti, kažką ten pertvarkyti ir, sakykime, ateinančius kelis sezonus, nu, Vudas su Lavinu galėtų aukti, formuoti ryšį, nes, nu, 27 metai tai nėra mirties nuosprendis, prasme, nu, geriausi metai dar prieš akis. Krisas Vudas žaidė su Sony Vimsu ir Eltonu Brandu. Nu, čia šiaip, tiesiog gerai, va tam suvokimui, kad kiek jau metų jisai lygo yra. Taip, bet jisai tikrai toks įdomus krepšininkas yra ir aš nežinau, kiek dabar šaukimų turi Mavericks, ką jie, nes jie labai daug atidavė. Turėti dar Nixam. Bet jau seniai ganėtinai temainai įvyko. Bet vis dar bent vienas tikrai bent yra. Bent vienas yra, bet kažkiek jau turi jų turėti. Tuo, palauk, aš galiu šito, tau greitai patikrinti. Vien šito tikrai neužtektų. Nes tai taip, kaip žaidžia Luka Dončičius šį sezoną ir kaip to neužtenka Dallasui, yra tiesiog, nu, ne tai, kad tragikomedija, bet liūdna man, nes aš žiauriai noriu Dončičiaus atkrintamosiose, tai yra reginys, tai yra pernai buvo tiesiog nerealiai smagu matyti, ką jis su Sansais padarė, kaip ten buvo bandoma ir ta pati serija prieš Warriorsus, nu viskas buvo žiauriai įdomu. Ir toj komandai tokio profilio krepšininkas kaip DeRozanas, aš tikrai nemanau, kad jis ten kažką sugriautų, nes ten tiesiog reikia kažko, kas galėtų pasiimti normalų krūvį ant savo pečių. Ir aš nekalbu apie ten Dennisą Schroederį Los Angeles Lakers, kuris čia vat paims šiek tiek minučių, kai LeBronas turės ilsėtis. Aš kalbu apie DeMarą DeRozaną, žaidėją, kuris buvo lyderiu geriausias komandas praėjusį sezoną kažkurį laiką rytų konferencijai. Ir kaip greitai keičiasi taip, žinai, aš nu, specialiai tą pasakiau. Nu, tai jie ten taigi buvo, bet jie taigi buvo. Čiagi lyderis, nu, man kažkaip reikia, žinai, prastumti savo idėjas. Bet kažką Dallasui reikia daryti. Vėl, ir čia tu šitos komandos tu nesprogdinsi. Tu negali pasakyti Dončičiui gerai, mes dabar du metus nu, nebandom laimėti, nes mums nesigauna. Ir jis bandom gal savo šaukimo neturi tik tai šiais metais. Tik tai šiais nuo metais. Pirmo iki dešimto apsaugotas, bet jie, manau, kad bus atkrintamosiose, tai jie atiduos Nixam, o daugiau tik antro rato šaukimai parduoti. Kolega mano, tai aš manau, kad Vudą ten ir Buloką kokį tu uždarauzą atiduotum iš Mavericksų pusės. Vudą ir Bulveką. Jo. Jo. Kiek dar šaukimų, nes aš nemanau, kad Čikaga pasirašytų šitiem mainam logiškai, bet kiek šaukimų tu pridėtum, kad gautum tą? Neįsivaizduoju, žinau. Tiesą pasakius, neįsivaizduoju, čia reikėtų pasėdėti ir taip labiau pasverti dalykus. Tuo trade machine. Kaip aš norėčiau šitiem mainai, nu ta prasme. Nori būtent DeRozano Dallas'e. Aš nemanau, kad yra tiek daug komandų, kurios lygoje, kurios galėtų gauti iš DeRozano daugiau. Ne, aš apie geras komandas kalbu. Nu, tiesiog einam. Pelicansai, nu, tu nereikia. Memphis, manau, kad tas greitas žaidimas nėra DeRozano forte. Nu, ta prasme, taip jis ten poziciškai šiaip visai gerai atrodytų, bet man atrodo tinka kontraktai, Vudas su Buloku. Taip, aš pasižiūrėjau, kad tinka. Nu, dėl to nes aš dar yra ir šitas ir Davis Bertans. Taip, bet jis yra labiau Duncano Robinsono zonoje, kur ilgas kontraktas. Jis blogas yra kontraktas, jo. Nes Bulokas tai jis yra krepšininkas, kuris pernai atkrintamosiose buvo naudingas. Čia irgi tai tu jį galėtum flipinti už kažką gerą. Atsiprašau, nu, vėl nu, taip. Permainyti. Tada Portlandas, DeRozan, aš kažkaip manau, kad jiem dar sunkiau būtų sudėti paketą,
kuris tiktų ir jie išmainė McCollumą, kuris yra ganėtinai tiesiog mažesnis DeRozanas realiai. Nu, fiziškai mažesnis, ne statusų mažesnis. Ir dabar jie tokie kaip ir persistatė, tai nemanau, kad vėl norėtų grįžti tą pačią vagą. Clippers, nu jo, Clippers gali gauti bet kokį SF lygoje tikriausia, tai kodėlgi ne, bet neįsivaizduoju, ką jie ten galėtų duoti. Warriors. Davis Bertanis, Christianas Woodas, Reggie Bullockas ir Joshas Greenas, plus dar šaukimų kompensacija už DeRozaną ir Vučevičių. Pakartok. Bertanis, Woodas, Bullockas ir Joshas Greenas, jaunas australas, kur dabar neblogai juda. Mm. Plus, dar sakau, pridėti šaukimų tikrai reikėtų. Bet aš, tarkim, Čikagos vietoje, jeigu tu rinktumės tarp kelių variantų, nu tu... Nors plemba vėl nežino, žinau. Ką tik tai žiaus, taip užtikrintai sakyt, kad nu, tu imtum šitą vietoj Westbrook'o ir tų dviejų ten tolimos ateities šaukimų, bet nu ne, šitas irgi manęs iš tikrųjų nelabai tenkintų. Nu ką aš veiksiu su tais? Woodas irgi yra, ar tikrai jis yra expiringis, pasirašė tik vienam sezonui kontraktą? Nu, bet bent jau tai rodo trade machine šiuo metu. Ne, tai jis gal nepasirašė, jis buvo gautas mainų būdų iš Rockets'o su to kontraktu, koks teisingai, buvo. Teisingai. Tai tu gautum ir birdo teisės į jį taip pat. Tai aš tiesiog bandžiau, žinai, šiek tiek atliepti į tavo tą norą gauti va, džiazų, labiau džiazų paketą, yeah. negu baksų ten paketą, kai tu gauni tiesiog šaukimus ir daugiau nieko. Nes iš Lakers'ų tai būtų tas grinai, kad tu va, jau atiduodi ir tu šiai dienai tu nieko nematysi. Tu matysi DeRozano Westbrook'o fizionomiją sėdinčio ant suolo, ko gero, nes tu irgi norėsi visiems bandyti laimėti rungtynes, nes tu turi tą apsaugotą šaukimą ir nežinosi, ką daryti su juo. Kaip tiksliau prieiti prie jo ar bandyti laimėti loteriją ar ne. O va čia tiesiog man atrodo, būdas pakankamai tas toksai galėtų būti katalizatorius, kuris leistų, žinai, Karnišovui parodyti, kad va, mes gavom šaukimui, nu, į ateitį, mūsų ateitis dabar yra geresnė, turim daugiau turtų, bet va, dabar galbūt ir galbūt, žinai, viskas susiklikina, Williamsas turi didesnę rolę polime, būdas tada tu žaidi tokį greitą krepšinį, labiau atsiduodi tam kažkam polimui didesniam, nu, jis gal greitesnis tampa, nemanau, kad geresnis, bet DeRozaną, bet... Nu, šiaip visai įdomu ir man atrodo, kad visieną pats pokalbis jau tikrai irgi gerokai užsitęsė, tai man būtų labai įdomu va, visų klausytojų arba per brūkšnelį žiūrovų nuomonių irgi paprašyti, kaip jums atrodo, ar va šitie DeRozano mainai į Dallasą, ar Vučevičiaus mainai į Charlotte arba Miami, arba kur tenai dar buvo tie patys pirmieji, jau pats pamačiau, Brooklyną. Kaip jums apskritai atrodo, ką jūs darytumėte Artūro Karnišovo vietoj, kaip galima spręsti Bulls situaciją, ar gal jos nespręsti iš viso, o laukti, kol pasveiks Lonzo Ballas ir žiūrėti, ką šita komanda sugeba su ta sudėtimi, kuri prieš mažiau negu metus pirmavo rytų konferencijoje. Tokie tad šios savaitės pastebėjimai ir įžvalgos bėgi idėjos sietinos su Čikagos buliais. Mykolai, ar dar kažką norėtumėj pridėti? Ja, tai aš dar kokiam pusvalandžiu galėčiau užvelti, žinai. Ja, bet matai manęs, kabelis laukia. Tai visiems man irgi reikia būti namuose greitų metų, tai... Nu, man ne namuose, bet jo. Ačiū už įdomią diskusiją, Rokai, ir ką aš žinau, nu jo, pasidalinkit klausytojai, ką jūs manat apie tą Čikagą. Subscribinkit, žinokit per visas podcastų platformas. Ir linkiu nemokėti jums tiek už boltą, kiek tenka mokėti man važiuojant į čia, nes jeigu filmuotumėm Kaune, tai vat, už bilietą į Kauną būčiau sumokėjęs faktiškai tiek pat, kiek nuo centro iki Naujininkų šiandien sumokėjau atvažiuodamas į čia. Fantastika. Nuostabu. Iki. Laimingai. Ačiū, kad žiūrėjai šį podcastą. Paspausk like, taip bus pamatys dar daugiau žmonių, arba prenumeruok kanalą ir gausi informaciją iš karto. Nuo dar daugiau turinio BN+.